Laidą pristato ir gražių švenčių linki Vilniaus odontologijos klinika. Laidos draugas pripučiamos pilys, pripučiamų batutų erdvės vaikų šventėms. Dėmesio, skelbėme konkursą. Laidos draugai ESET besirūpinantis antivirusinę renginių apsaugą vėl dovanoja saugumą. Jums reikia užsukti į mūsų laidos Facebook paskyrą ir atsakyti į klausimą. Dovanos jau yra paruoštos. Na, o dabar prie ekranų kviečiami tie, kurie augina išdykelius. Tai reiškia visi. Kaip ten yra sakoma, nubalnoti keliai, alkūnės ir nosis greičiausiai užgis iki vestuvių. Žinoma, kad užgis, tačiau žaizdomis reikia tinkamai pasirūpinti. Tad žvelgiame į reportažą. Kiekvienai mamai ar tėčiui anksčiau ar vėliau tenka prisiminti pirmosios pagalbos įgūdžius. Kol mažyliai daro poją, tėveliai laksto iš paskos ir dangsto kiekvieną pavojingesnį kampą. Bet kai vaikai tampa savarankiškesni, imi suprasti, kad nuo visko neapsaugosi. Tada ir skaičiuojame pirmosius guzus, mėlynes, nubrozdintus kelius ir alkūnes. Namų vaistinėlė atsiranda greičiau pasiekiamoje vietoje ir dažniausiai papildoma naujais vaistais. Du sūnus auginanti mama Aušrinė sako, kad jos namuose visada yra vaistų nuo skausmo ir temperatūros. Atsiradus vaikams, vaistinėlėje atsirado jiems skirtų vaistų, antiseptikų ir žinoma spalvotų pleistrų. Juk ant žaizdos užklijavus, tarkime, supermeno ar barbės pleistrą, iškart skauda mažiau. Anksčiau žaizdų aprašymo, žaizdų gijimui skirtų priemonių nebūdavo. Vaikams gimus jau tikrai padaugėjo. Vienos jų valančios, dezinfekuojančios, kitos gydančios. Pleistrai, bintai, vaikus tai labiausiai gydo. Aušrinė pati gydytoja, todėl į nedidelės buitinės vaikų traumas žiūri ramiai. Treniruotės, žaidimai lauke, nedgrįžus po treniruočių, tebevyksta toliau užsiėmimai aktyvus, vyriškai aršus kartais atrodytų, žiūrint, ir traumų neišvengiama. Vasaros metu, ko gero, žaizdos ant kelių niekada negyjančios yra. Nespėjau užgyti vienas, atsiranda kitas. Daug ašarų būna, parbėga ir krūvinas, nubalnotas vienas ir kitas, ir kraujuojanti pirštą parneša. Tai pirmoji pagalba visų kaimynų vaikai sulėkia pas mane, kad sutvarkyčiau jų žaizdas. Visi žino, kur bėgti ištikus bėdai, visais klausimais susijusiai su sveikata. Ko gero, kiekvienuose namuose rastume kuo dezinfekuoti žaizdas. Jei ne spirito ar jodo, tai bent visiems gerai žinomo vandenilio peroksido. O jei po ranka neturite jokių dezinfekuojamųjų priemonių, visada pravers vaistai iš gamtos. Nepakenksite, jei nedidelę žaizdas nuplausite medetku ar ąžuolo žievės nuovirais, arba jei nubrozdintą kelią uždengsite kraujažolę ar gysločiu. Visgi daugelis jūsų greičiausiai skubės į vaistinę. Yra įvairių priemonių ir tai tikrai priklauso nuo žaizdos, nuo to, kur jinai yra, ir tai yra labai įvairių ir sidabro preparatų, ir su jodu preparatų, tai tiesiog priklausomai nuo žaizdos ir parenkamas. Medikams gal ir lengva tarp jų nepasiklysti ir išsirinkti tinkamiausią, o tėvams svarbu išsirinkti efektyvų ir būtinai tokį, kuris kuo mažiau dirgintų odą. Jei suaugęs pakentės, tai vaikui dezinfekavimo procedūra paprastai asocijuojasi su dar didesniu skausmu. Jodo povidonas tai yra vienas iš universaliausių, jisai tinka daugeliu tipo žaizdų ir būtent, kadangi jis yra jodas surištas su PVP kompleksu ir tai vadinama jodo povidonu. Jis yra kaip jodo saugykla ir lietai iš jo atpalaiduojamas tas elementarusis jodas. Ir taip užtikrinama ta nuolatinė koncentracija aktyvojo jodo ir baktericidiškai veikia žaizdą. Svarbiausia graužimo jie bijo. Parbėga, skundžiasi, guodžiasi, ieško paguodos, pagalbos. Bet to pačiu ir bijo prisilietimo ir atsiradus priemonėms, kurios gali atlikti savo darbą, nesukeliant neigiamą emocijų, tai tikrai palengvina vaikų dalį, tėvų naštą vieną kartą. Pabandžius, baimės akis nebe tokios didelės lieka ir dabar jau drąsiai atbėga, visi pasiprašo patvarkyti.
Jodo povidono turintys antiseptikai negriaužia, nes yra pagaminti ne spirito, o vandens pagrindu. Be to svarbu rinktis tokią dezinfekuojamąją priemonę, kuri dar ir nedžiovintų žaizdos. Reikėtų vis tiek tvarstyti bent vieną kartą per dieną tą žaizdą. Tiesiog perišti, jeigu yra kraujavimas, jį sustabdyti steriliu spaudžiamuoju tvarstuku ir tada dezinfekuoti ir uždėti ant viršaus tvarstuką sterilų. O paskui perišant tą seną pašalinti, vėl dezinfekuoti ir uždėti naują. Nepamirškite, kad jei žaizda gilesnė nei pusė centimetro, jau reikėtų kreiptis į medikus ir nepradėti gydyti patiems. Ir apskritai linkime, kad tokių procedūrų jūsų mažiesiems neprireiktų.